Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labadiena, čia laida Ekonomika šiandien. Su jumis sveikinuosi aš, Kotryna Tamkutė, Lietuvos laisvosios rinkos instituto komunikacijos vadovė. Šiandien kalbame apie darbuotojų perkvalifikavimą įmonės viduje. Nepaisant to, kad laisvų darbo vietų skaičius šalyje muša rekordus, užimtumo tarnyba birželį fiksavo daugiau nei 60,5 tūkstančio darbo skelbimų, įmonės vis dažniau ir vis garsiau kalba apie darbuotojų trūkumą. Kaip vienas iš šio paradokso sprendimo būdų, pateikiamas didesnis dėmesys darbuotojų perkvalifikavimui kaip galimybė ne tik atliepti darbdavių poreikius, bet ir suteikti darbuotojams naujų įgūdžių ir kompetencijų. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija pabrėžia, kad 2020 metais užklupusi COVID-19 krizė paspartino mokymosi ir darbo skaitmenizaciją, todėl kvalifikacijos tobulinimas ir persikvalifikavimas daugeliu saugusių tampa dar svarbesnis. Aktualu tai nebejotinai ne tik valstybės, bet ir įmonės lygmeniu. Apie tai, kiek į darbuotojų perkvalifikavimą investuoti yra linkęs verslas ir kaip jis tai šiandien daro ir pasikalbėsime. Taigi laidoje dalyvauja pasaulinės personalo sprendimų kompanijos Manpower direktorė Božena Petikoni-Šabanienė. Labą dieną. Sveiki. Tarptautinės personalo atrankų įmonių grupės CVO Recruitment Simplica direktorė Kvilė Kazlienė. Sveiki, Kvilė. Sveiki, gerą dieną. Ir orlaivių techninės priežiūros ir remonto įmonės FL Technics personalo vadovė Renata Gailiūnė. Sveiki, Renata. Labą dieną. Tai pradėkime gal nuo sąvokų, ar ne, kas yra tas perkvalifikavimas. Tai, ponė Kvilė, jūs norėčiau kreiptis pirmiausia, kadangi jūs studijoje. Tai ką reiškia jūsų nuomonė tas perkvalifikavimas teorijoje ir praktikoje? Ar tai siejama tik tai su tam tikrų pareigų pasikeitimu įmonėje, ar ne, ar su naujų įgūdžių kompetencijų įgijimu? Mhm. Tai paprastai, taip ūkiškai kalbant, perkvalifikavimas tai yra naujos kompetencijos arba naujos profesijos įgyjimas. Tai tam tikra prasme, kai tavo kompetencija įgūdžiai yra transformuojasi. Tai aš apie perkvalifikavimą mėgstu kalbėti iš dviejų aspektų. Tai vienas dalykas, kai mes kalbame apie tai, kad žmogus pereina iš vienos profesijos į kitą, tai reiškia, visiškai keičia savo darbinę sritį. Ir kitų aspektų tai yra kalbama apie tai, kad aš dirbu toje pačioje darbovietėje, tačiau nuolatos ugdau ir įgyju naujų kompetencijų, kurių man galbūt reikės ateityje arba jau reikia šiandieną. Tai praktikoje iš tikrųjų veikia tik vienas, tik kitas elementas ir dažnai būna aišku, kad aš įgyju kažkokias naujas pareigas ir tuo pačiu aš turiu tada ateinu į naują poziciją ir galvoju, aha, man trūksta, nežinau, kompetencijų, man trūksta komunikacijos, man trūksta pardavimų, man trūksta derybų įgūdžių, tada aš einu mokytis tų naujų kompetencijų. Arba, jeigu aš noriu keisti visiškai sritį, tada aš einu ir ieškau, kaip aš tą galiu padaryti, ar ne? Tai praktikoje tie du aspektai vienas su kitu eina koja kojan, priklausomai nuo tai, ko darbuotojas siekia ir kokių tikslų turi. Mhm. Ponia Renata, jūsų įmonė vykdo perkvalifikavimą savo viduje. Gal jūs galėtumėt pasidalinti patirtimi, ar ne, ir praktiką, tai kas užtikrina ir įgyvendina su perkvalifikavimu susijusius procesus ir kaip apskritai tai atrodo? Tai aš galbūt tas žodis perkvalifikavimas mūsų įmonėje nėra labai tinkamas. Pas mus yra nuolatinis kvalifikavimas ir nuolatinis tas kompetencijos skilimas. Ir būtent tie žmonės nuolatos įgyja tas naujas kompetencijas ir žinias, kadangi, kaip žinia, aviacija yra labai specifinis verslo sektorius, kur yra begalė standartų, begalė įvairių naujovių, kurias mes turime įgyvendinti. Ir su kiekvienu tokiu standartu žmonės privalo įgyti tas naujas kompetencijas. O šiaip tai jau tą patį perkvalifikavimą aš siečiau, vat, papildant kolegę, ir su naujomis kompetencijomis, ir būtent su nuolatiniu mokymusi. Kas ypatingai, kaip sakiau, yra labai svarbu aviacijoje, kur persipina labai skirtingos specialybės ir kvalifikacijos, ir kuriuos sieja iš principo bendra tarptautinė rinka, su specifiniais standartais ir reikalavimais. Tai tas perkvalifikamas pas mus vyksta nuolatos. Tarkim, įsivedam kažkokį naują lėktuvo tipą. Žmogus, kuris prieš tai dirbo su Boeingu, dabar turi išmokti dirbti su lėktuvo tipu Airbus. Tai yra perkvalifikamas samotiškas, tuo pačiu ir kompetencijos kelimas. Bet ar
kaip jūs sakytumėte, su kuo susijęs tas, nežinau, noras ar ne, jūsų pačios įmonės perkvalifikuoti tuos darbuotojus ir kiek apskritai tai kainuoja tiek laiko kaštų, tiek, nežinau, turbūt ir finansinių tam tikrą prasme? Tai susijęs labai paprastai, mes tiesiog atliepiame rinkos poreikius. Jeigu, tarkime, rinkoje nebelieka lėktuvų seno tipo, tarkim, classic Boeingo ar ne lėktuvų, tai mes turime dirbti su naujo tipo lėktuvais ir automatiškai turime perkvalifikuoti visus savo žmonės. Vėlgi, kaip sakau, aviacija labai specifinis verslo sektorius. Žmogus, kuris dirbant vieno lėktuvo tipo, negali dirbti nepersikvalifikavęs ant kito lėktuvo tipo. O kiek tai kainuoja? Tai kainuoja iš tiesų labai nemažai, kadangi mokymai yra labai specifiniai, dažniausiai vykdomi užsienio šalyse. Tai be abejo, mes formuojame visų žmonių grupės, tarkim, sudarinėjame didelę grupę, kuri kainuoja tikrai ne vieną 10 000 eurų. Vien praktiniai mokymai, ką jau bekalbėti apie tuos, atsiprašau, teoriniai mokymai, ką jau bekalbėti apie tuos praktinius mokymus, kur tie darbai turi būti atliekami ant konkretaus lėktuvo, atliekant tam tikras užduotis. Tai kaina yra tikrai be galo didelė, bet mes būtent norėdami išlaikyti tą verslo testinumą ir atliepti rinkos poreikius, mes tą darome ir investuojame nuolatos į savo žmonės. Ponia Božena, ponia Renata sako, kad vis dėlto kaina to darbuotojų perkvalifikavimo yra nemaža. Kaip jūsų praktika rodo, ar ne, kiek iš jūsų patirties, kiek apskritai įmonės yra linkusios perkvalifikuoti tuos darbuotojus, ar noriai tai daro, nepaisant to, kad tai galbūt yra nemažai kainuojantis dalykas? Manyčiau, kad dabar esame toje situacijoje, kai investicijos į kvalifikacijos kėlimą ir į perkvalifikavimą nebėra klausimas, ar tą daryti ar ne. Nes daugelis tiesiog pozicijų tikrai labai smarkiai pasikeitė ir norėčiau papildyti, ką Renata sakė, dėl specifikos aviacijos srities, tai tą patį matome daugumoje verslo sektorių ir pavyzdžiui, tarptautinis mūsų grupės tyrimas už 2020 metus parodė, kad COVID pandemija ji smarkiai paspartino skaitmenizaciją ir robotizavimą. Ir praktiškai 49, tai beveik pusė visų įmonių įdiegė tos procesus arba netgi pabaigė projektus. Ką tai reiškia, kad atsirado daugybė naujų pozicijų, daugybė naujų funkcijų ir ne atsirandant specialistų, kurie atliktų tas funkcijas, verslas tiesiog nebegalės judėti pirmin. Tai mes nekalbam apie tai, ar verta, kalbam galbūt apie į ką investuoti labiausiai ir kokios rytis yra ekonomiškai naudingiausios dabar investuoti. Kalbant apie Lietuvos darbdavius, vis dar matau pakankamai nemažą pasipriešinimą priimti ir mokyti, ugdyti su minimaliom žiniom pradiniam. Visgi tikimasi yra, kad ateis specialistas, kuris jau turi labai daug žinių ir reikės tik tai atnaujinti, papildyti turimas žinias ir kompetencijas, o rinka nestovi vietoje, tai yra visą laiką judesis ir visuomenėje ateina jauni žmonės iš universiteto, bet rientai ateina, kuriems tikrai kartais reikia daug daugiau laiko ir daug daugiau dėmesio negu papildomi kursai ir papildomos pamokos. Aš gal šiek tiek dar paantrinsiu Božaną ir ne, kad verslas nekalba apie perkvalifikavimą. Perkvalifikavimas tai yra nuolatinis verslo procesas, nes nuolatos atsiranda nauji procesai, nauji įrankiai, nauji, kaip aš sakau, lėktuvų tipai, naujos įvairios IT programos, kur žmonės turi mokytis nuolatos ir čia jau tiesiog verslui kitos išeities nėra apart to, kad mokyti žmonės. Mhm. Ponia Kvilė, jūs dar norėčiau kalbinti, kiek į tuos perkvalifikavimo procesus, jeigu mes suprantam, kad tai jau yra nebe pasirinkimo klausimas, bet būtinybė tam tikrą prasme, yra įtraukiami tie vadinamieji minkštieji įgūdžiai, kaip patikimumas, iniciatyvumas, atsakomybė tam tikrą prasme. Mhm. Tai vat kalbant apie tuos minkštuosius įgūdžius, jie tampa tam tikrą prasme
būtinybę juos turėti, bet dažnai darbdavys tikisi, kad žmogus jau ateis su tais minkštaisiais įgūdžiais. Tai mes kalbame apie tą kvalifikacijos kėlimą, nuolatinį tobulinimąsi, tai mes kalbame dažnai apie tai, kad tau trūksta tam tikrų tų kietųjų įgūdžių, pavyzdžiui, nežinau, trūksta tau išsilavinimo, kažkokio patirties specifinės, kalbų įgūdžių, informacinio technologijų raštingumo, tai trūksta kažkokių tokių va, tų kietųjų įgūdžių. Bet kai kalba prasideda apie tuos minkštuosius įgūdžius, va čia tampa ir iššūkiu, nes dažnas darbdavys, jeigu pas darbuotoją trūksta tų minkštųjų įgūdžių, jisai tiesiog nepateikia pasiūlymo tam žmogui. Tai va ir toksai gaunasi, sakau, vištos ar kiaušinio toks paradoksas, ar ne, tai pirma atsiranda ar įgūdis, ar pirma atsiranda ar ta kažkokia kompetencija, kurią tu įgyji. Ir va čia toks užsisuka tas klausimas ir visada sakau, kad atrodo žmogus vienok ateina jau su tam tikrais minkštaisiais įgūdžiais ir po to dirbdamas juos tam tikrą prasme tobulina, galbūt prisitaiko prie aplinkybių, turi kolegų, vadovų, iš kurių mokosi ir tokiu būdu tiesiog adaptuojasi ir kelia savo kompetenciją ir minkštųjų įgūdžių aspekte. Tačiau darbdavys, kai renkasi darbuotoją, vis dėlto pirmoji vietoje stato visada minkštuosius įgūdžius. Ir tarkim, kompetencijos prasme, to perkvalifikavimo, jeigu mes kalbame, toje srityje šiai dienai yra labai mažai arba iš viso nėra. Dar tik tai norėčiau jūsų paklausti, jeigu sakom, kad verslas vis dėlto tai mato kaip būtinybė, ar jums teko, nežinau, gal turite išvalgų apie tai, kaip tie esami būsimi darbuotojai žiūri tą perkvalifikavimą, ar irgi tai mato kaip būtinybę, ar tam tikrą, nežinau, prievarta tam tikrą prasme persikvalifikuoti, kad įsilieti į rinką. Čia sako keliu tokį įdomų klausimą. Tai tas perkvalifikavimas ir mokymasis yra būtinybė ar galimybė, ar ne? Tai kai apie tai galvojant, tai atrodo vienok rinka diktuoja didelius pokyčius. Va, ką Renata kalba, kad ne vienok verslas tau diktuoja, kokių įgūdžių tau reikia šiandien, kokių reikės rytoj. Ir dažnai darbdavysis labai pozityviai žiūri į tą mokymas. Ir aš pati dariau prieš keletą metų darbdavių apklausą ir 100% visi darbdaviai sako, mes mokiname darbuotojus, mes suteikiam jiems galimybę įgyti naujų įgūdžių. Aišku, kai mes pradedam kalbėti apie tuos darbuotojus, kai aš samdau iš šalies ir ieškau naujų žmonių į savo kompaniją, tada atsiranda tam tikrų iššūkių. Tai vienok, tarkim, irgi šiandien kalbėjau su viena įmonė ir sako, nu mes turime, tarkim, anglų kalbos akademiją viduje ir sakom, tu vat žmogau ateik pas mus, tu mokysies, tuo metu galbūt tu negausi darbo užmokesčio, bet tu turėsi stipendiją ir žmonės atsisako. Sako, ne, aš nenoriu. Tai vat atsiranda tam tikras pasipriešinimas iš darbuotojų pusės, kad tai tampa jiems tam tikra prasme būtinybė, prievarta ateiti mokintis, jeigu tu nori gauti darbo. Ir dažnu atveju žmonės tiesiog dirba tol, kol neprispiria jų tas būtinybė. Tai aš sakyčiau apie tą perkvalifikavimą, reikėtų galvoti apie tai, kad tai yra galimybė turėti tas perspektyvas, galimybė rinktis darbo pasiūlymus ir būti paklausiu darbo rinkoje. Ponia Božena, dar jūs norėčiau pakalbinti apie tai, jeigu vis dėlto kaip suprantu, tam perkvalifikavimo procese vis dėlto veikia tokie trys subjektai, ar ne, tai yra darbuotojas, darbdavys ir tam tikrą prasme valstybė. Kaip jūs sakytumėt, kas yra atsakingas už tą perkvalifikavimo procesą, iš kur turėtų kilti iniciatyva? Aš gal norėčiau dar šiek tiek pagrįsti skaičiais, apie ką Akvilė ką tik kalbėjo. Tai darbdavių lūkesčiuose iš tikrųjų atsirado noras, kad darbuotojas ateitų iš karto pasiruošęs mokytis. Ir kokią naujovę mes pamatėme 2021 šių metų jau tyrime, kad mokymasis, galimybė ir noras mokytis įeina į minkštųjų įgūdžių dešimtuką. Tai tikrai darbdaviai labai orientuojasi į šitą įgūdį. Ir galbūt tas ir sukuria įtampą iš darbuotojo pusės, kad tai tampa nebe jų pasirinkimas, nebe jų iniciatyva, o tarsi privalomas kriterijus gauti norimą darbą. O kalbant apie kurio iš subjektų didžiausias interesas yra mokytis, manyčiau, kad tai yra tik tai bendradarbiavimo principų pasiekiamas rezultatas, nes
galima nupirkti įvairiausių mokymų ir tikrai žinau nemažai pavyzdžių, kai Lietuvos verslai investuoja daug į mokymosi programas, bet darbuotojai niekada tiesiog neatsiveria, netgi neatsidaro tų paprastai svetainių, nes dabar perėjom vis dėlto į nuotolį. Ir atvirkščiai, žinau labai daug pavyzdžių, kai patys darbuotojai inicijuoja, kad jiems reikia kažkokios naujos kompetencijos. Visgi, jeigu mes kalbėtume apie perkvalifikavimą, kaip jau tokį visuomeninį procesą, į kurį na, kiekvienas esame įtrauktas dėl to, kad tam tikrų momentų galime būti ir darbuotojų, ir darbdavių, o galime būti ir bedarbių. Tai manyčiau, kad labai svarbu yra subalansuoti laiką, kiek reikia persikvalifikuoti ir finansinę grąžą versus finansinį indėlį į tą procesą. Nes irgi su kuo teko susidurti, pavyzdžiui, yra puikios iniciatyvos programos, kur valstybės lėšomis arba fondų lėšomis yra mokamas tam tikras kursas, kad ir technologijų kursas, kuris yra labai dabar aktualus ir populiarus, ir neatrandama žmonių, kurie dalyvautų toje programoje. Viena iš pagrindinių priežasčių būna tai, kad žmonės tiesiog nežino, kaip jiems reikės išgyventi tuos 9 mėnesius, metus, jeigu jie neturės pajamų, nes tie kursai yra labai intensyvūs, kiekvieną dieną reikia juose dalyvauti. Tai aš sakyčiau, kad labai svarbu yra būtent subalansuoti tą elementą, kur jeigu mes kalbame apie suaugusiųjų perkvalifikavimą, tai valstybės vis dėlto funkcija būtų pasirūpinti mechanizmais, kurie galėtų subalansuoti tam žmogui tiesiog pajamas per tą laiką, kol jis keičia savo kvalifikaciją. Neužtenka vien tik tai sumokėti už kursą. Taip, ponia Renata, dar noriu jūsų paklausti, jūs kalbėjote apie tai, kad vis dėlto tie perkvalifikavimo kaštai yra pakankamai nemaži, bet tuo pačiu metu daryčiau prielaidą, kad vis dėlto įmoniai turbūt labiau apsimoka perkvalifikuoti jau esamą darbuotoją, negu samdyti naują ir jam suteikti visas žinias, visus įgūdžius. Kaip jūs sakytumėt, ar vis dėlto pigiau, ar brangiau yra išlaikyti seną darbuotoją ir jį perkvalifikuoti? Labai toks dviprasmiškas atsakymas. Mes vienareikšmiškai priimame žmonės be patirties ir be patirties aviacijoje į savo įmonę ir juos mokome, kaip mes sakome, nuo nulio. Tai dažniausiai mes labai bendradarbiavome su Kauno technologijos universitetu, su Vilniaus Gedimino technikos universitetu aviacijos studentais, ar ne, kurie pradeda pas mus nuo tų pirmųjų žingsnelių ir jiems reikia eilės metų, kad jie pasiektų tą sertifikuoto inžinieriaus licenciją. Tai yra minimum 5 metai, nes yra tam tikri, kaip sakau, reglamentuoti reikalavimai, kiek jis turi turėti patirties dirbant su lėktuvais, kokius modulius turi išsilaikyti, kokius mokymus turi pereiti privalomus. Tai mes pradedam irgi tam tikrais atvejais nuo šviežio lapo. Ir kaip sakom, jeigu yra bandelių kepėjas, kurios nori taisyti lėktuvus ir tapti sertifikuotų inžinierių, mes mielai jo laukiame. Jeigu jisai tikrai nebijo to darbo, kurį ir to mokslo, kurį jiems reikės tikrai pereiti. Tačiau vėlgi, kalbant apie esamus darbuotojus, taip, mums į juos, kaip aš sakau, labai apsimoka investuoti, arba mes norime tą daryti, kadangi jau jie vis tiek žino aviaciją, žino verslo specifiką, žino įmonės procedūras. Jie jau turi patirties dirbant ant tam tikro lėktuvo tipo ir kitame lėktuvo tipe šiek tiek ten keičiasi tam tikri dalykai. Bet taip, jų mokymas yra ženkliai trumpesnis, negu pradedant visiškai nuo nulio. Bet mes kaip įmonė einame abejomis kryptimis ir investuojame į savo vadinamus ilgalaikius, į lojalius darbuotojus ir tikrai mielai laukiame tų žmonių, kurie nori būti tais aviacijos mechanikais ir pasiryžę nueiti tikrai tą nelengvą ir pakankamai ilgą kelią. Pone Kvile, pandemija turbūt pakeitė praktiškai visas mūsų gyvenimo sritis, kasdienio gyvenimo sritis. Galbūt jūs turite kelias įžvalgas apie tai, kaip pandemija vis dėlto galėjo pakeisti ar dar pakeis perkvalifikavimo procesus, ar jie bus daugiau skaitmenizuoti techniškai, ar ne, ar galėtų keistis tam tikrą prasme ir pats turinys
procesai. Mhm. Tai pandemija iš tikrųjų šiek tiek akceleravo šitą procesą, nes jeigu mes anksčiau kalbėjome apie tai, kad reikia persikvalifikuoti, kad reikia mokytis, apie tai jau kalba eina turbūt apie 5 metus. Ir 2019 metais toj pačioj Davos konferencijoje išnekėjo apie tai, kad perkvalifikavimas turi būti vienas iš prioritetų kompanijų. Jie turi apie tai galvoti ir turi tam tikrus strateginius žingsnius daryti. Tai kas įvyko po metų, 2020 metais, tai buvo jau kalba apie tai, kad turi būti perkvalifikavimo revoliucija, nes 75% pramonės įmonių nesugeba užpildyti savo darbo vietų. Tai jeigu mes kalbėtume apie tai, atrodo, kad vienok automatizuoti sprendimai, robotai, technologijas išstumia žmonės, ateina naujos kažkokios tai profesijos į mūsų darbo rinką ir žmonės nebeteks darbo, tai yra tikrai netiesa, nes žmonės ir turi dirbti ne tai, ką gali padaryti robotai technologijos, bet tai, kur jie gali sudaryti tą tikrąją vertę. Ir turbūt Lietuvoje nebus nei vienos gamybos įmonės, pramonės ar nežinau, tos pačios logistikos, kur sakys, kad man netrūksta darbuotojų. Tai darbuotojų trūksta ir apie tą, kad akceleravo, kad, vat, kaip Božena minėjo, kad perėjo ir integravo būtent tą visas technologijas dirbti nuotoliniu būdu, tai paskatino apie tai, kad mes turime prisitaikyti, turime mes praktiškai didžiąją daugumą mokėti, dirbti tiek ir su įvairiom sistemom, pritaikyti technologiją savo darbe, kad gebėtume mes kaip žmonės daryti tą žmogiškąjį faktorių ir kurti pridėtinę vertę ten, kur mes galime geriausiai. Mhm. Tai taip, vienareikšmiškai daugiau apie tai kalbos eina, tik tai vat, man irgi įdomi mintis, kalbant apie tai, kas yra atsakingas už tą būtent perkvalifikavimą. Tai vienok atsakomybę turim pasidalinti visi. Ir žmogus turi rodyti motivaciją, norėti ir darbdavys galvoti, ko jo verslui reikia ir kokių kompetencijų turi mokinti savo darbuotojų. Bet pirmuoju smuiku ir strategiškai turėtų vis dėlto groti valstybę ir nuleisti žemyn savo strateginius prioritetus bei skirti tam tikrus biudžetus, kad vat, tą mechanizmą įgyvendintų. Pone Božena, paskutinis klausimas. Norėčiau paklausti jūs apie tai, bet vis dėlto kalbam apie tai, kad valstybė turėtų skirti tam dėmesio to perkvalifikavimo procesams ir sistemams. Kaip jūs manote, kokias galbūt iš jūsų pačios praktikos patirties dirbant su personalu, kokios galėtų būti tos sėkmės istorijos, ar ne, kokie galėtų būti akcentai, į ką vis dėlto reikėtų atkreipti dėmesį, galvojant apie tai, kaip pagerinti visus šios procesus? Jeigu žiūrėtumėm į sritis, į kurias vertėtų žiūrėti ir į kurias vertėtų investuoti, tai be abejo būtų visos technologinės sritis ir mes jau nekartą kalbėjome, man atrodo, įvairiais lygmenim apie tai, kad reikia didinti skaičių studentų, kurie stoja į technologijas, į tą temą bendrąją prasme, tai ir chemiją turiu omeny, ne tik tai inžineriją, ne tik tai programavimą, bet dar vienas dalykas, kurio aš labai tikiuosi, kuris įvyks, tai keisti ne tik tai turinį, bet keisti ir formą. Naujiems laikams reikia naujų būdų mokyti, reikia naujų būdų įtraukti žmonės į mokymosi procesą. Tai aš labai tikiuosi, kad bus atsižvelgta į tai, kaip padaryti tą mokymąsi interaktyvų ir suaugę žmonės mėgsta interaktyviai mokytis ir suaugusiems reikia sužaidybinimo. Vėlgi pandemijos viena iš gerųjų pasekmių yra tai, kad padidėjo konkurencija mokymų srityje ir nuotolinio mokymo platformos išbando įvairiausius būdus, keičiasi tai, kokiu būdu yra bendraujama, yra kuriami įvairiausi bendradarbiavimo kambariai ir įvairios formos, tai be to turinio, kuris yra be abejo labai labai svarbus, aš dar labai tikiuosi, kad ir valstybė sudarydama savo programas ir vertindama tiekėjus, galimus kūrėjus, atkreipti dėmesį vis dėlto į tai, kaip mes mokome. Nes žmonės reikia įtraukti tą procesą proaktyviai. Pone Kvilė, jo vienas klausimas dar vis dėlto dabar galvoju, kad nemažai įmonių pačios turi tam tikras akademijas ir centrus, kuriuose užtikrina tą arba naujų darbuotojų perkvalifikavimą, arba jau esamų, tai vis dėlto ar įmonėms yra svarbu, kad valstybė tai darytų sėkmingai, ar jos pačios gali susitvarkyti?
ir taip čia atsakymas turbūt būtų, jeigu valstybė užtikrintų, turbūt jos pačios tų akademijų nedarytų. Tai dabar gaunasi, kad valstybės prioritetai prasilenkia su to, ko reikia darbo rinkoje ir darbdaviai tada groja pirmuoju smuiku, eina, kuria akademijas, tada tos akademijos būna apmokamos darbdavių, darbuotojai ten mokinasi tam tikrą laikotarpį ir po to jie turi įsipareigojimą atidirbti tai organizacijai, kuri ją investavo, ar ne? Bet vat, ką noriu užakcentuoti, kodėl labai svarbu mokytis visą gyvenimą ar nuolatos tas mokytis, nes vienok atrodo, ką mokytis, jeigu nežinau, ko reikės. Bet rinka taip smarkiai keičiasi, kad po poros metų bus apie turbūt 60-80% pozicijų, kurių šiai dienai nėra ir mes nežinom, kaip jom pasiruošti. Bet kai tu nuolatos mokaisi, tau atėjus tam pokyčiu daug lengviau adaptuotis ir tu daug gali greičiau prisiderinti prie to pokyčio. Ir vat vienas iš pavyzdžių praktinių, kai kreipėsi mūsų vienas klientas iš Jungtinės karalystės ir turėjo daug ten skirtingų pozicijų, bet, sako, mums vienas toks vardiklis bendras, kad visos tos pozicijos būtų kandidatai domėtųsi naujom technologijom. Ar išeitų programavimo kursus, ar domėtųsi dirbtiniu intelektu, ar kažkaip tai klausytų kursų, sako, mum nereikia, kad jis mokėtų programuoti. Ir jiems reikia šito todėl, sako, kad mes kai dieksim dirbtinio intelekto technologiją savo versle, kad tie žmonės būtų pasiruošę jomis naudotis ir jiems būtų įdomu ir tai būtų tam tikra motivacija ir mes akceleruotume kaip verslas. Tai iš tikrųjų, tai ko atrodo dabar mes nesuprantame, ko reikia ir kam to reikia, bet kai mes mokomės ir tai tampa didžiulis mūsų privalumas ir galimybė rinktis. Tai dėkuoju laidos pašnekovams už įdomų pokalbį. Šiandien laidoje dalyvavo pasaulinės personalų sprendimo kompanijos Manpower direktorė Božena Petikonis-Šabanienė, tarptautinės personalo atrankos įmonių grupės CVO Recruitment Simplica direktorė Kvilė Kazlienė ir orlaivių techninės priežiūros ir remonto įmonės FL Technics personalo vadovė Renata Gailiūnienė. Ačiū klausytojams už dėmesį ir iki kitų kartų. Ačiū. Gražios dienos. Ačiū. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas.